Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Kalba Vilnius. Sveiki, aš Andrius Užkalnis, čia mano laida Žinių radijoje ir su manim šiandien studijoje Seimo narys Petras Gražulis. Petrai, ačiū, kad atėjot. Labadiena, ačiū, kad pakvietėt. Aš visas laidas pradedu nepriklausomai nuo to, koks pašnekovas garsus ar žinomas ar kontroversiškas, aš vis tiek pradedu nuo vaikystės ir pradedu nuo jaunystės. Apie jūs dabar tiesiog būtų gal teisinga pasakyti, kad žmonės daugiausiai sprendžia apie tai, kas vyksta šiandien dabar šiais praėjusiais metais, pagal jūsų pasisakymus, pagal jūsų aktyvumą, bet nelabai kas domisi tai, tuo, iš kur jūs iš esmės atėjot, nes jūs iš labai didelės šeimos. Nenormaliai didelės šeimai. Ne... 16 gimė, 15 užaugom. 15 užaugo. Ne, man atrodo, netgi toj valstietiškoj Lietuvoje tai čia labai didelė šeima skaitėsi. Iš tikrųjų šeima labai didelė. Taip. Bet gerbiamas Andriau, aš gal tą progą, kad šiandien yra Petrinės, tai noriu pasveikinti visus Petrus, Petronėlės su vardo dienos proga. Žinot, Petrinės yra didesnė šventė negu Joninės. Petras tai buvo bažnyčios uola. Jis, kai sako, buvo pirmasis, kuris Kristus gyvendamas žemė jam pavedė, atidavė dangaus raštus, pirmas popiežius. Aš visas laikas, kai gavau tą vardą, labai didžiavausi. Tai su vardo diena jūs. Ačiū. Ir iš tikrųjų, aš skaičiau ir tam naujajam testamente apie Petrą apaštalą, apie taip pat ir daugiau teko ir filmų žiūrėt, Kristaus gyvenimas. Jo toks charakteris choleriškas, karštas buvo, kaip ir Kristaus įsigynė, ir paskui ir be galo, kai sako, jį mylėjo. Ir nežiūri to įsigynimo, vis tiek jį Kristus paskirė savo vietininkų žemėje. Tai toks simboliška, gal manau... Tai charakteris su vardu jums persidavė ir kažkiek tai. Galbūt, kad charakteris, kiek teko skaityti ir susidaryti nuomonę, tai labai panašus yra charakteris. Nu, žinoma, tas dar vieną tokią mintį pasakysiu. Galbūt nėra labai svarbu startą gerai padėti, bet užbaigti tą startą yra daug svarbiau kaip. Tai tokia jaunystė, vaikystė, be abejonės, jeigu pradedam nuo to, kai sako, įdomi ir tai, kad mes labai gausioj šeimoj gimėm, aš 15 vaikų žaugom. Ir tokia... Jūs buvot jauniausias, vyriausias ar kažkur per vidurį? Apie vidurį ir žinot, va, taip pasakysiu, sovietmitis, ta rezistencinė kova. Ir nežiūrint tai, kad mano tėvukas ir buvo kolūkio pirmininkas sovietmečių, bet nebuvo nei partijos narys, jisai mums vaikams nedraudė, bet taip auklėjo, kad mes nestotume nei vienas, nei spaliukus, nei pionierius, nei komjaunuolius. Ir kartu buvo kolūkio pirmininkas. Ir kartu buvo kolūkio pirmininkas. Nes jūs gimėt 58 metais. Tai jau tada visa pagrindinė kolektivizacija jau buvo praėjus. Jau buvo praėjus ta kolektivizacija ir žiūrėt, gal buvo tokių išimčių, kada žmogus, kai sako, nu, gal buvo mažiai žemiai, be žemiai, kaip čia pasakyti, ten labai neturėjo daug žemės iš paprastos valstiečių šeimos, tai gal dėl to ir skiria kolūkio pirmininko, bet jis savo įsitikinimu pats buvo labai religingas žmogus, nekeitė, 15 metų išpirmininkavo, tol kol jo sūnus, mano brolis vyriausias, Antanas įstojo į kunigų seminariją, po to be abejonės jis turėjo būti atleistas. Ir sugebėjo ir pirmininkauti tuo pačiu metu kolūkyje ir ėjo sekmadieniais į bažnyčią. Ir į savo parapiją. Ir niekur nesislapstydavo, nevažiuodavo į kitas parapijas. Ir mes vaikai kiekvieną sekmadienį su juo eidavom savo parapijoje į bažnyčią. O iš kokio raikomo neatvažiuodavo su juo pasišnekėti, kad žiūrėk, tu kolūkio pirmininkas, tu kokį pavyzdį rodai iš manęs? Atvažiuodavo, bet matyt, žinojo tokią poziciją, kad jo neperkalbėsi ir todėl toleravo jo tokį gyvenimo būdą, elgesį, nu, iki tol, kol neįstojo, kaip čia, pirmas jo sūnus į kunigų seminariją. Ir kas tada? Tada jau atvažiavo pirmas partijos sekretorius,
Raguotis pasakė, kad gerbiamas Gražulį, nu, kokio čia Alytaus rajono? Alytaus rajono, tikrai negaliu ilgiau, kai sako laikyti, jau čia manęs nesupras Maskva, jau daistas klausimas netiki Maskvos ir tu turiu tikrai atleisti, tai jis sako, nu, aš suprantu jūs, prašau, atleiskit, aš nebūtinai turiu būti kolūkio pirmininkas, paskirė pavaduotojų, bet neilgai buvo pavaduotojų, paskui agronomų, nu, taip ir va, tas gyvenimas ėjo. Bet kas svarbiausia jo gyvenime vis tik, kaip sūnus galiu pasakyti, neveidmainiavo. Kas šiandien būdinga labai politikam, vieną kalbėti, kitaip daryti, trečią dar galvot, tai jis tai, ką galvojo, taip gyveno ir taip elgėsi. Tai iš tikrųjų tokių žmonių yra maža ir man į savo tėvą lygintis irgi yra, sakyčiau, gana sudėtinga. Tokio principingo žmogaus aš nesu matęs, sako, kad aš esu užsispyręs, principingas, tai ką palyginti su tėvu tikrai nėra. Jis tiek asmeniniam gyvenime, tiek, jis jūsų rodiklis. Man jisai rodiklis. Dabar žiūrėkit, kai jūsų tėvas nustojo būti kolūkio pirmininku, sakėt pavaduotojų, paskui trumpai buvo, tai paskui buvo paprastas kolūkietis. Taip, paskui jau kolūkietis. Kaip užauginti 15 vaikų? Su pajamos tai kosminės nebuvo? Tai nebuvo, iš tikrųjų mes... Ir be to, Dzūkijoje, tai ir turtų didelių nėra, ten kur nors Suvalkijoje geresnė žemė ar... Ir žinotojo, dar sovietmečių nebuvo galima daugiau turėti žemės, kai daugiau vaikėm šeimoje tam dvi karvės, ir ten ar daugiau kaip 60 arų, gal ten truputėlį daugiau buvo, ir nebuvo leidžiama turėti, tai iš tikrųjų augo... Nepridėdavo už kiekvieną vaiką ten kiek? Kažkokius, tai nedidelės pinigų sumas pridėdavo, bet augom tikrai gana skurdžiai, ir balta duona buvo šventė, ir saldainis, ir ledas, ir kažkas tai tokie dalykai, tai buvo išimtiniai dalykai, ir žinau, kas yra tas skurdas, ir manau, kad tai yra gerai gyvenime viską, kaip čia pasakyti, paragaut, kaip sako, arba tai geriau gali suprasti atėjau žmogų, kuris šiandien yra nepriteklių gyvena, nes praėjai visus etapus. Su broliais seserim dabar bendraujat, ar ne? Žinoma, didelė šeima, pabendraujam, va dabar neseniai. Nes aš įsivaizduoju, kokie turi būti giminės susiejimai. Nu, tikrai. O mes turim tokią tradicinę šventę, per Jonines visi susibėgt ir truputėlį kartu praleist laiko, tai buvo ir šiemet, susibėgom, pabendravom savaitgalį, per Jonines pasidalinom įspūdys. Čia kur tėvų namuose, tėvų sodybo ar kur? Ne, mes čia esam tokioj stovyklavietėje įsinumavom ir ten tą laiką, nu, jėzuitų gimnazijos, va čia prie Vilniaus yra graži labai tokia stovyklavietė, kur mano brolis Antanas, kunigas, yra kaip įsteigėjęs tos tėvai stovyklavietės, tai mes tokią tradiciją turim ten susirinkęs metai. Aš įsivaizduoju, kad jūs vaikščiojot į mokyklą tikriausiai kaip visi, augot kaip ir visi broliai ir seserys. Kur įvyko kažkoks tai persilaužimas, kad jūs pradėjot užsiiminėti disidentinę veiklą? Tai čia viskas... Ar viskas po truputį šitas dalykas? Aš manyčiau, tai atėjo vėl, sakau, iš tėvo tokio patriotinio religinio auklėjimo ir jis pats jaunystėje buvo įsitraukęs į partizanį judėjimą. Gal buvo jaunas, gal labai nelabai aktyviai, jis apie tai labai mažai kalbėdavo mums, vaikams. Ir tas, grinai, tas auklėjimas tėvų. Ir aš jau į tą veiklą... Kiek metų buvo, kai pradėjot kažką tai... Dešimtoj klasėj su Kazimiero Žilium kunigu, kuris dirbo Alytaus, kaip čia, antro Alytaus parapijoje vikaru. Jis susijėmė tokia sovietinės literatūros spausdinimų, religinės literatūros spausdinimų, turėjo tokią erą pas kaimynus pasislėpęs, tai ten daugindavo ją, tai aš jam padėdavau jau nuot dauginti, po pamokų nuvažiuodavau ten ir savaitgalius praleisdavau ten ir mes daugintom tą literatūrą. Ir o tėvai žinojo? Tėvas žinojo ir jis visam šitam pritarė. Tėvas žinojo, kur sūnus važiuoja. Taip, žinodavo. O tėvas suvokė, kad yra jums rizikos su tuo susijusios. Nesgi vis tiek mes dabar taip kalbam, vat savaitgaliu kažkur nuvažiavo literatūrą, padėjo dauginti ar ten ar kažką tai platinti, bet rizika su tuo turėjo būti didelė susijusi. Taip, be abejonės buvo rizika nemaža ir jis tą žinojo ir jis faktiškai, aš galiu pasakyti, kaip žmogus net ir džiaugėsi.
O mokykloje žinojo, ar ne? Tai ne, niekas daugiau nežinojo, pasakiau tik tėvukui, žinojo da, vyresnis brolis Antanas, labai siauras ratas žmonių žinojo apie tas dalykas, o paskui jau labai plačiai įsijungiau tą veiklą sovietmečio, tą antitarybinę literatūrą, jau ne tik Lietuvai, bet ir Ukrainai. Čia kai baigęs mokyklą jau buvote. Jo, taip, ir į Rusiją, ir į Latviją veždavom, čia yra Bazilionų vienuolynas, vat įsikūrė Vilniuje, tik atgavus nepriklausomybę, tai jų vienuolynas sveikė Lvove, tai ten su vienuoliais buvau susipažinęs nemažai čia literatūros spausdindavom ir veždavom į Lvovą, jau ukrainiečių kalba. Ta tokia veikla buvo gana plati šitoje srityje. Padarom trumpą pertrauką, niekur neikit, likit su Žinių radiju ir mes toliau kalbėsime su Petru Gražuliu. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje. Tęsime laidą, aš Andrius Užkalnis, su manim studijoje Seimo narys Petras Gražulis. Ponas Petrai, mes kalbėjom apie vaikystę ir apie tai, kaip jūs jau vyresnėse klasėse įsitraukėt į disidentinę veiklą, į literatūros platinimą ir paskui. Bet be abejo, ką gali nuslėpti nuvažiavęs savaitgaliui pas ten kokį draugą ar kolegą, tai negali tikriausiai jau nuslėpti važinėdamas ir į Ukrainą ir plačiau šitą darydamas. Tai vis tiek kada pirmą kartą sučiupo? Manęs, vat, su religinė literatūra, aš pasakyčiau, buvo sučiupę gal porą kartų, renkant parašus, kadangi aktyviai... Už ką rinkot parašus? Kad būtų grąžintos bažnyčios, va, Vilniaus katedra, ten Klaipėdos Marijos Karalinės bažnyčia. Čia kelinti metai buvo mūsų? Nu, čia sovietmetis, kokie 70, kokie 5, 8 metai, nu, visą sovietmetį čia veikla. Jokių sąjūdžių niekas net nekvepėjo. Jokių sąjūdžių. Ne, čia Brežnevo laikai. Brežnevo laikai ir čia žinot, kas yra. Ir 87 metai jau čia pati pabaiga prie Mickevičiaus paminklo, ir dalyvavau, ir kalbėjau, ir reiškiausi. Bet čia anksčiau, ta jau, jau, viskas buvo anksčiau. Čia jau, sakyčiau, paskutiniai metai 87, paskui 88, jau čia į lagerį pasodino, bet mane ne už antireliginės, antitarybinės literatūros platinimą, bet aš atsisakiau paprasčiausiai tarnauti IT apmokymus tarybiniai armijoje, ir žinau, kad gręsia areštų, ne tik areštų, bet įkalinimo, bet jau turėjau tiek savi jėgų ir sutikau. Metai buvo? 88 vasario antro, man nuteisė. 88, tai jums jau buvo 30 metų. Taip. Tai, bet iki tol kariuomenės jums pavyko išvengti? Pagrindinė kariuomenė aš iš dalies gal išvengiau, kadangi buvau vadinama tokia mokykla pėstininkų, bet aš atsisakiau taip priimti priesaiką, pasakiau, kad aš negaliu besąlygiškai paklusti karininkų nurodymams, tai mane į darbo batalioną išvežė ten Brenskį ir aš ten darbo batalionė taip ir tuos 2 metus praleidau. Taip šautavo, per 2 metus taip ir nemačiau. Tai čia tas statybinis batalionas, statybinis kur buvo batalionas, ten... statėm gamyklas, ten stogus klijavom įvairiausios dangą, dėjom tai grindis kažkokias tai liedavom. Bet ta tarnyba Rusijoje jum teko vis tiek? Teko, bet sakau, kas... Tai čia jums buvo 18 ar kiek? Išėjau 20 metų. Išėjo 20 metų. Paskui grįžot iš tenai, ką, jūs ėjot kažkur mokytis ar ne? Aš faktiškai, kas yra, taip prisipažinsiu, buvo tokie tikslai, tapt kaip ir broliai kunigų, bet atgavus nepriklausomybę ir mokiausi šiek tiek ir pogrindiniai seminarijoje. Ir dabartinis vyskupas Telčių Jonas Boruta, su juo teko bendrauti, kiti ten, bet dabar žiūriu, palaidom kunigaliulį dar šiek tiek, va, irgi mokė dėstė teologinių dalykų, bet, kai sako, pasirinkau paskui kitą kelią, galimybė buvo išreikšti save atgavus nepriklausomybę ir kitur, pradėjom su kolegom kurti Krikščionių demokratų partiją, čia tokie žmonės garsus įsitraukė ir amžina Telsi Viktoras Petkus ir mano uošvis Kazimiras Kryževičius, Seimo narys buvęs, tokio 15 Seimo narių, ne Seimo narių, tokių žinomų žmonių, įsitraukėm į tą partijos atkūrimą, bet vat, matot vėl,
tas partijos, tas atkūrimas, nu, susijungė su konservatoriais. Mhm. Tai ten paskui mes jau žinom. 15 metų saugau, globiojau, bet vis tik tais nepavyko saugoti partijos. Grįždamas atgal prie jūsų paties asmeninio gyvenimo kelio, tai taip išėjo, kad dėl tos visos veiklos, sakykim, taip formalus mokslas, formalus išsilavinimas, jisai taip ir praėjo pro šalį, todėl kad jūs užsiėmė tai vienais, tai kitais dalykais. Aš dar noriu grįžti prie pirmojo karto, kai jūs sučiupo su literatūra. Todėl, kad man yra įdomu suprasti, ką jūs tada jautėt. Buvo baisu ar ne? Kaip buvo, pasakykit? Nu, matot, aš kažkaip save nusiteikęs buvau ir nusiteikęs pačiam blogiausiam, nes ne viena ir kolega buvo ir pasodinę. Ir o kur jūs dar pagavo? Mane pagavo pirmą kartą tėviškai darė kratą. O aš kai kartas automobilyje turėjau prisidėjęs įvairiausios antitarybinės literatūros, bet man kažkaip tai pasimetė pareigūnai, pavyko išvažiuoti. Uh-huh. Išvažiuoti ir jie lyg stabdyti ir nesustabdė ir aš išvažiavau su tą literatūrą. Kadangi, žinot, pas mus šeima gana buvo nemaža, tų dar kaimynų aplinkui, tai pareigūnai nesuprasi, kas ten prie ko. Ir kratos nedarė, kol iš darbo nepasikvietė tėvuko, vis tik anksčiau buvo tokia tvarka. Antrą kartą mane buvo pagavę. Prie nepilnamečių vaikų nedarys. Kažkaip tai laikėsi tų visų procedūrų, kad būtų kviestiniai, kad būtų prokuroro sankcija. Vis tik tai sovietmečių į tuos dalykus jau pabaigoj žiūrėjo Brežnevo laikais. Antrą kartą mane pačiupo, tai važiuojant amžinatilsį, kunigo Zdebskio mašiną, rinkt parašų į Slavikus Šakiuose. Uh-huh. Sulaikė policija ir su kažkuo susiskambino ir mane sulaikė, ten mes buvom 2-3 važiavom rinkt parašus. Uh-huh. Nu, čia istorija gana ilgesnė, tada buvo uždarytas, bet trumpai. Ir faktiškai jiems bylos nepavyko sukurpti tik dėl to, kad mane iš mašinos ištraukė, uždėjo antrankius ir nuvedė į komisariatą, o mašiną paliko atrakintą gatvėje 2 valandas. Ir paskui, kaip jau darė mašinos apieškos tą kratą automobilyje, jie surado literatūros, surado tų antitarybinės, bet aš pasakiau, kad gerbimieji, mašina buvo atrakinta, rakčiukai pas mane, 2 valandas, ir aš negaliu pasirašyti po kratos protokolo, apskundžiau į Maskvą, parašiau generaliniai prokuratūrai skundą, kad tai yra provokacija, ir vis tik reaguodami šitą raštą, jie panaikino automobilio apieškos protokolą ir likvidavo, ir po 3 parų mane paleido. Bet čia jums pasisekė grinai dėl jų apsileidimo, todėl kad palikti atidarytą įkaltį ir vat, kas taip stovėtų savo ir viskas. Taip. Nu, faktiškai sakyčiau, kas yra jie per jų aplaidumą kažkokį arba skubėjimą, nes ten buvo istorija gana įdomi, kada sulaikė, stabdė ir liepė važiuoti į komisariatą, aš draugams sakau, sustosiu su mašina, jūs vienas į vieną pusę, kitas į kitą, bėkite, jau mane tegu veža į tą komisariatą. Aš taip ir padariau. Tuo tarpu jie iš karto bėgti, jos pradėjo vytis, dar šaudyti, pradėjo į viršų policiją. Vieną pagavo, kito nepagavo, o vis tiek mano mašinos jau numeriai užrašyti viską. Mhm. Tai paskui mus iš mašinos tiesiog į tą policijos mašiną ir nuvežė komisariatą ir mašiną paliko jau Šakiuose. Ir po 3 parų vis tik turėjai paleisti. Baimė buvo kokia nors ar ne? Aš kažkaip baimės tikrai neturėjau, buvau ramus, žinot, nusiteikęs. Ir, žinot, net ir kai buvo teismo metu, nusiteikęs buvau, kai mane jau pasodino už atsisakymą. Kur teismas buvo? Marijampolėj. Visiškai ramiai, aš žinau, kur einu, aš žinau, ką darau ir žinau, kokius bus pasekmės. Ta vidui tau buvau nusiteikęs tam. Ir mama labai prašė, žinojo, kad būsiu teisimas, žinojo, kad būsiu nuteisimas. Mama labai prašė, kad aš tikrai gailėčiausi, kad eičiau į tuos apmokymus, bet aš nesutikau, mano buvo duota žodis, kad aš neįsiu daugiau tarnauti į sovietinę armiją ir buvau nuteistas. Nu, ir ten paskui prasidėjo, be abejo, nuteisė ir lageriai, ir bado akcijos, ir protestai, ir visokie dalykai buvo. Kiek jūs įkalintas praleidot? Aš arti metų, gal kažkur 11,5 mėnesių. Ne Lietuvoj? Ne, iš pradžių Lietuvoj, buvau Pravieniškėse, bet kadangi ten su manim nelabai susitvarkė, ir buvo įsteigtas komitetas mano gelbėjimo, aš ten bado akcijas visokias kėliau, ir piketai buvo prie Pravieniškėse.
Kalniškių žmonės reikalavo mane išlaisvinti ir tarp kitko labai garsiai taip mano tas kalinimas buvo išviešintas. Tai be kiekvieną dieną kalbėdavo Amerikos balsas, Laisvoje Europa, Vatikano radijas apie mano kalinimą. Ir taip tokia ir labai įdomi situacija. Sovietmečio nelabai galėdavo laisvai nusipirkti tą radiją ar panašiai, reikėdavo ten priduoti, o veždavo pas mus į mūsų zonoj juos išrinkdavo. O mes visada galėdavom susirinkti ir visada klausydavom, ką kalba Laisvo Europa, Vatikan, ir aš žinau, ką aš turiu daryti. Tai kalėjime jūs turėjot geresnės galimybės susisiekti negu žmonės laisvėje, kai kurie buvo. Faktiškai negeresnės, bet tas pačias turėjau galimybės, todėl aš žinau visą, ką kalba, žinau, kaip man elgtis. Ir su manim nesusitvarkė ir paskui vasarą Liepos mėnesį išvežė į Mordoviją. Jūs kalbat, taip minėjot, vat, Pravieniškės, viską, bet juk tai tikriausiai ne vis tiek, tai yra kalėjimas, ten ta prasme, ir ne visi nuteistieji yra politiniai, ta prasme, daugumas tikriausiai buvo aplinkui kriminalinius. Kaip reagavo? Žinot, kas ir aš buvau skaičiausi kriminalinis nusikaltėlis, kadangi atsisakiau tarnauti su vietinėje armijoje ir sėdėjau su kriminalistais. Ir, žinot, labai pagarbiai, sakyčiau, elgdavosi, ir ne tik tais kaliniai, bet ir administracija kariuomenės. Ir jūs įsivaizduokit, kas yra pat sovietmečio. Visus laiškelius, kiek atiduodavau, per karininką. Vieną karininką, būrio vadą, visi laiškai patekdavo į laisvę. Visi. Kiek aš rašydavau. Nei vienas nesustojo, nei karto manęs nepagavo, nors verbavo politinius kalinius, ne politinius kalinius, kalinius, su kuriais sėdė, kad sektų, prašė per juos perduot laiškelius, kad tikrai susektų mane, kaip aš į laisvę paduodu laiškelius. Bet iš tikrųjų, čia būtų įdomi istorija ir tokia gana šmaikšti, kaip ir vienas kalinys tiesiog pasisiūlė mane sekti, sako, mane prašė sekti, pagrindinis tikslas, kad išžinotum, per kur laiškelius paduodė, tai ką man daryti, sakau, nusek, bet žinot, čia matyt pritruks laiko. Mes grįšim prie šito po pertraukos, dabar niekur neikit, būkite su Žinių radiju, po žinių mes grįšime vėl. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsime laidą, aš Andrius Užkalnis, su manim studijoje Petras Gražulis. Mes kalbėjome apie praeitį, vaikystę, jaunystę ir priėjom iki įkalinimo, kai nepilnus metus kalėjo dėl atsisakymo tarnauti. Tarnauti kariuomeniai. Paskui iš lagerio grįžot į Lietuvą iš karto, ar ne? Kelinti čia metai jau buvo? 8 metų. Kaip jautėsi, kad pasikeitimai kažkokia Lietuvoje yra ar ne? Nes ten gyvendamas, tai ką, jūs susirašinėdavo tikriausiai ar laiškais, ar radiją ten kokią klausydavo? Tai jau permiai faktiškai buvo atskirtas nuo visuomenės, nelabai žinau, kas vyksta, bet dar mačiau, vat, sėdėdamas dar Lietuvoje, jau čia Pravieniškėse, 88 metais vasarą, kažkaip tai žiūriu, bruzdėjimai prasidėjo Latvijoje, Estijoje, kuriasi ten tie frontai, o Lietuvoje dar kažkaip tai biški vėluoja tas sąjūdis, labai irgi išgyvenau, norėjosi labai, kad kuo greičiau ir Lietuvoje čia įsikurtų tas sąjūdis ir kad Lietuva siektų nepriklausomybės, bet žinot, lyg tai ir vėliau įsikūrė, bet Lietuva pirma paskelbė nepriklausomybę. Tai žinoma, ten buvau permėje jau atskirtas ir grįžau į Lietuvą, tai kągi, jau pradėjom, sakau, pirmą žingsnį su bendražygiais grįžus iš Latgirio atkurt Krikščionių demokratų partiją, tai ar padarėm partiją, o dar sovietmečio, aš įsijungiu ir Laisvės lygą, buvau Helsinkio grupės narys, paskui Eucharistijos bičiulių narys, tai aktyviai artimai bendradarbiau su visais ir tikinčių teisėms ginti komitetu, kadangi tuo metu tikinčių teisėms ginti komiteto sekretorius buvo dabartinis vyskupas emeritas Panevėžio Jonas Kauneckas, aš pasigyvenau apie 3,5 kažkur 4 metus, jo aplinkoje augau, jo dvasioje augau ir nuolat palaikiau tokį ryšį, labai palaikiau Eucharistijos bičiulius, jaunimą, rėmė tą būrelį
Kaselį, tai vat su juo mes taip labai artimai irgi bendradarbiavom ir tokias, ta visa veikla buvo labai žinoma tikinčių teisėms komiteto ir taip pat ir Helsingio grupės, taip kad tas visas ta rezistencinė kova, kuri vyko Lietuvoje, tai joje aš tiesiog dalyvavau. Dabar, kai kažkada tai jūs pas mane buvot televizijos laidoj, seniai prieš kelerius metus, aš pasakiau, kad man susidarė toks įspūdis, kad daugelis jūsų veiksmų dabartiniai veikloj, tai yra apspręsta to, kad jūs nieko nebijot. Nu, kad kadangi buvo ir tų areštų, ir ten lagerių, ir visko, ir visą laiką iš esmės nelabai bijodavot dėl pasekmių, kaip kas ką pagalvos, ar kaip kas ką pasakys, ar galų gale ten kokia nors policijos daboklė, tai nėra ypatingai baisus dalykas. Nes... Ne, tai kokia daboklė, tai čia tikrai būtų net ir įdomu, kokį 15 parų pasėdėti, gal palyginti sąlygas, kokiam sąlygom sovietmečiu. Teko ir daboklė, bibirės ir karceriai, ir ne vienoje vietoje, ir Šakiai, kaip minėjau, ir Alytus, ir Joniškis, ir kituose rajonuose teko karceriuose būti, aš jau čia jau neminiu. Tai aš tos baimės jausmą nebiru, o ką dabar gali padaryti? Nu, žinoma, gali, kiekvienas sako, tarbos lasdos ir kalėjimo neišžadėk, nu, dabar gali nusukompromituoti kažkokią, kažką ištraukti, kažką perdėti, nedaugiau. Ir, žinoma, bet politikai, kai sako, tikrai turi tokį didelį baimės jausmą ir šiandien linkę prisitaikyti ir anksčiaugi linkę visi prie sovietmečių buvo prisitaikyti ir dabar... Toks gal žmogaus yra būtybė, kad jis visas laikas eina pasroviui. Tik labai nedidelis būrys pasipriešina ir sovietmetį, jeigu prisiminsim, tai kiek procentų priešinosi. Net ir oficiali bažnyčia, klausykit vis tiek. Daugiau ar mažiau prisitaikė prie tos sistemos, prie valdžios, buvo įsteigęs kokia būrelis tokių kunigų, dvašiškių, kurie įsteigė tikinčių teisėms ginti komitetą, Helsingio grupė, kaip aš minėjau, Laisvės lyga. Tai buvo tik, sakyčiau, šimtai arba gal nu, daugiausiai, jeigu tūkstantis žmonių, kurie priešinosi oficialiai. Kurie nebijo rizikuoti. O šiandien, mat, įstojom Europos Sąjungą. Irgi, kuris pirmas įtiks, kuris labiau įtiks Europos Sąjungai. Ar mes ginam savo nuostatas, arba savo vertybę, savo tas nu, gyvenimo būdą, kurį paveldėmi senelių. Tikrai to nėra ir labai man gaila. Ir aš dabar matau tos dalykus, kad Lietuva, klausykite, tą savo kultūrą gal sugebėjo įsaugot daug labiau per 50 nepriklausomybės metų negu okupacijos. Tai yra okupacijos metų, negu dabar atgavus nepriklausomybę. Ir kažkaip tai to, va, kad ir paimkim visas tas ir tų homoseksualių santykių teisinimas ir tu gyvenk žmogau, kaip nori mano gyvenimą, tavo asmenės atsakomybės, bet jų propagavimas, gynimas, vis tik pavertimas kažkokia tai vertybė homoseksualumo, tai yra išdavimas mūsų vertybių. Ir nei vieno žmogaus be bijonės nėra be nuodėmės, visi klystantys, bet kas svarbiausiai, tai tu blogi ir laikyk blogiu, bet ne blogio nelaikyk tu gėriu ir negink tu įstatymu. Ačiū Dievui, kad dabar dar nors narkomanijos nelaikom gėriu, kad tai dar pedofilijos nelaikom gėriu, o teis laikas, kad gal ir taip pabandysim įteisinti, pasaulis eina tuo pačiu. Jūs manot, kad gali tai būti? Taip, pažiūrėkite, Amerikoje ir įteisinti ne vienoje gal valstijoje yra narkotikai, ten lengvesni, sunkesni, einam. Supuvimo nebūna, kai sako, tik vienoje srityje, jis yra kompleksinis. Ir žinot, aš vis tik pasakysiu, kas mane labai šokiravo, Airija. Kada Airijoje dar prieš 20, daugiau gal 5 metus buvo baudžiama už homoseksualizmą, baudžiama atsakomybė, tai per 20 nepriklausomybės metų supuvo, sakyčiau vėl, Airija, jis to tapus Europos Sąjungos narė, nepriklausomybė, nesvarbu. Ir supuvo taip, kad pačios motinos kaip gyvatės ėda vaikus, priėmė įstatymą, kad tai yra referendumų, kad gali įsivaikyti homoseksualai vaikus, motinų vaikus. Tai man yra baisu. O gal tu Airijoje taip įvyko? Žinot, Airijoje buvo labai ilgą laiką nelegalūs abortai. Kai buvo visur kitur leidžiami, tai Airija buvo tokia viena iš paskutinių, kuri legalizavo tą dalyką. Galbūt iš tikrųjų buvo kažkoks tai ten toks požiūrės, kad, nu va, mūsų visi pirštais bado, tai dabar mes būsim greitesni už visus arba geresni už visus. Gal čia taip? Aš manyčiau, kad ne. Kaip jums atrodo? Aš manyčiau, kad ne ir vis tik tai yra tauta labai greit pasikeitė, nuėjo tuo liberaliu keliu ir aš taip sakau, per 20 metų Airija supuvo.
Vat mano toks yra požiūris. Ir, labai ir jūs skaudu, manot, kad taip Lietuvai gali būti irgi panašiai? Aš dabar pradedu galvoti, jeigu mes ruoštume referendumą, ko gera irgi Lietuvos piliečiai įteisintų ir daugiausiai gal balsuotų motinos, kad vis tik vaikus gali auginti homoseksualų porą. Tai yra atiduotų suluošinimui. Pradedu, ar tikrai manot, kad tai balsuotų? Po Airijos pradedu galvoti taip. Ne, žiūrėkit. Po Airijos referendumą pradedu galvoti taip. Jūs esat tuo pačiu metu, jūsų yra tokios dvi visuomeninio veido pusės. Iš vienos pusės jūs esat sėkmingas politikas, kadangi jūs esat Seime jau nuo 2000 metų. 96. Nuo 96. Nuo 96 metų. Taip. Tai jau tuoj bus 20 metų, kaip jūs esat vienas iš įstatymo leidėjų ir jūs pakankamai sėkmingai renka. Dabar jūsų apygarda yra Gargždai. Klaipėdos rajonas, Gargždai centras. Taip. Žmonės už jūs balsuoja ir iš to matosi, kad yra pakankamai daug žmonių, kurie jūs palaiko, nes kitaip jūs nebūtumėt vien mandatė išrinktas. Antra vertus, jeigu mes pakalbėsim apie Vilnių, jeigu mes pakalbėsim apie jaunimą, pažiūrėsim, arba na, žmonės galbūt iš didesnių miestų, jūs laiko didžiuoju blogiu arba tokiu, na, tokiu lyg ir simboliu, su kuo yra kovojama. Yra toksai už tą, sakykime, palaikymą, kurį jūs turit iš dalies žmonių, jūs mokate labai didelę kainą tos neapykantos kitų žmonių, kuriems jūs esate, na, kaip toks numeris vienas priešas. Jums niekada dėl to nėra liūdna. Jūs negalvojat, kad gal galėjot kažkaip tai kitaip pasirinkti. Prisitaikyti, jūs norit pasakyti. Nu, sakykim, taip būti Seime, užsiimti kitais reikalais. Žiūrėkit, kas yra. Aš pasakysiu, bet kažkodėl tai žmonės mato tik vieną dalyką. Esu vienas aktyviausių Seimo narių, daugiausiai beveik, nu, tikrai penketukė, va šiandien žiūrėjau, kuris pateikęs daugiausiai įstatymų projektų, pataisų įstatymam. Bet žmonės mato tik tai. Mato tik tai. Ir pažiūrėt, kad ir šiandien priimtas policijos vidaus tarnybos statutas naujas, suteiktos didesnės garantijos, irgi nemažai reikėjo prisidėti ir kad į darbotvarkę būtų įtrauktas. Ir tikrai policijos pareigūnai yra labai dėkingi, tikrai kaip ir pasakė ministras Skvernelis, tai istorinis tiesiog dalykas įvyko. Taip, paaiškinkim klausytojam, policininkai negali streikuoti, kadangi jie yra statutiniai pareigūnai, bet čia dabar jiems bus suteiktos naujos socialinės garantijos, didesni truputėlį atlyginimai. Aš manau, tai reikia sveikinti už šitą įstatymą ir dėkoti visiems Seimo nariams, kurie balsavo, kur priimtas buvo, bet buvo be abejonės buvo didelis blokavimas. Šitas įstatymo projektas skynėsi kelią į Seimą nemažiau dvi kadencijas. Nemažiau dvi kadencijas. Ir dėka ministro ryštingo, gerbimo Sauliaus Skvernelio, jis praėjo kaip čia vyriausybė palaimino, o paskui tikrai dar reikėjo pakovoti Seime, kad jis bet jūs prie šito, aš prie ko ir lenkiu, jūs prie šito irgi dirbote. Tai yra ne vienintelis dalykas. Be abejo, per tas beveik 20 metų jūs užsiėmė daugeliu dalykų Seime, daugeliu klausimų. Nu, gal tokie smulkus klausimai, pažiūrėjau, vis tiek čia yra lobistinis buvo nutarimas ir priešgaisrinės tarnybos, kad būtinai dabar vežiotis reikėdavo du balionėlius arba 2 litrų. Tai vis tik tais teko pakovoti ir dabar atstatyti į vietą, užtenka vieno gesintuvo vežiotis. Tai yra patogiau vairuotam. Tai irgi esu dėkingas tiem pareigūnam ir vidaus reikalų ministrui, kuris pakeitė tą nutarimo projektą. Bet tai irgi reikia ne vieną raštą parašyti, ne vieną slengti, kai sako valdininko aplankyti. Nu ir dabar dar vienas dalykas, nukovojam, labai stipriai kovojam, kad būtų liberalizuotos techninės apžiūros. Pavyko kažkiek. Dabar užsieniai praeitos techninės apžiūros galioja ir Lietuvoje. Tai irgi ne vieną kadenciją tai kovojom. Ir norim dabar, kad liberalizuotų pačias techninės apžiūros, kad jeigu mano įmonė atitinka reikalavimus visus keliamus, kad aš galėčiau techninę apžiūrą atlikti. Ir kad servizai galėtų, tai ką leidžia Europos Sąjunga, o Lietuvoje monopolizuota. Dabar yra transeksta rankose, tai iš dalies tik pavyko. Stengsimės, galbūt nenuleisim rankų. Žinokit, daug mes, yra grįšim prie šito po trumpos pertraukėlės, niekur neikit. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje.
2015 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsime laidą, su manim studijoje Petras Gražulis, aš esu Andrius Užkalnis. Mes kalbėjome apie visokius jūsų per beveik 20 metus Seime įvairius darbus, bet aš ką noriu paklausti, jūs, ar jums neturėtų būti skaudu, kad jūs dirbate darbą, jūs užsiimat visokiais dalykais, bet apie jūs visuomenė sprendžia dažniausiai? Ir ką sako, nu, Petras Gražulis, tai jisai kovotojas su gėjais ir už Lietuvą vyrai. Žinot, neskaudu, kad apie jūs sprendžia tik tai pagal vieną dalyką. Kažkaip tai vis tik tais nėra man skaudu ir, žinote, daug ir jaunimo ateina, pasveikina, prašo nusifotografuoti ir galbūt ne tas svarbiausias, tai jeigu aš taip matuočiau, tai ir sovietmečių daug kas mane smerkė. Mhm. Už mano pažiūros, už tą laisvę, už kovą už Lietuvos laisvės, nepriklausomybės, už tai, kad gynėm tikinčių teisės, nu tikrai buvau smerkiamas, ne tik smerkiamas, kalinamas buvau už tai ir galbūt smerkė daug didesnis procentas žmonių, bet aš dėl to nesigailiu. Dabar nesigailiu, aš galbūt gailiuosi dėl ko, dėl savo gyvenime padarytų klaidų, kažkokių, o čia tai yra išlaikymas savo pozicijos ir aš matau, ir aš tikrai dėl to nesigailiu. Ir galbūt reikėtų, politikas taip neturėtų sakyti, bet svarbiau, ką Dievas apie tave pagalvos, o ne žmonės. Nuo žmonės tave renka, nuo jų priklauso tavo pasitikėjimas. Bet jeigu neišrinks, nu, kaip pasirinksi kitą kelią, bet išduot savęs. Tikrai niekada nenorėčiau ir to stengsiuosi, tikrai to nedarysiu vardan, kad būčiau išrinktas, kad būčiau populiarus. Aš noriu išlikti savimi ir, kai sako, keičiasi mados, bet vertybės yra amžinos. Ir tikrai jų negalima keisti ir jos nekinta. Ir pabaigai galiu dar taip pasakyti, kad vis tik tais, manau, kad Europa, kaip ir Romos imperija, dėl moralinio šito supovimo kartu su Amerika sugrius. Ir aš to nesulauksiu, gal jūs nesulauksit, bet mūsų vaikai ir vanukai tikrai to sulauks. Jūs patikėkit, nes kai Dievas žmogų baudžia arba tautą atima protą. Ir kartoju dažnai, pasakysiu čia dar vieną patarlę. Jeigu žmogus daro blogai arba tauta ir žino, kad blogai, tai nėra dar labai blogai, nes gali pasitaisyti. Bet jeigu daro blogai ir nežino, kad blogai, tai yra labai blogai, nes negali pasitaisyti. Blogį laiko jau gėriu. Tai aš noriu pasakyti, prisiminkim atbaigdama šitą Senąjį testamentą, kada žydų tautą Dievas išvedė iš Egipto nelaisvės. Ką pasakė Mozei? Dievas, duodu tautas, kuriuose gyveno žemės, kuriuose gyveno tautos. Tos tautos nusigrėžė nuo manęs, darė nusikaltimus, išvardino gal 15 iškrypimų, vyrai su vyrais, su gyvuliais, su medžiais, su lavonais ir panašiai. Ir Dievas pasakė Mozei, šita žemė tas tautas dėl tų kalčių išvėmė. Jeigu tavo kaltės tauta tokias pačias darys, ta žemė išvėms ir tave. Ir aš noriu pasakyti, nematome mes to. Ir prisiminkim Sadomos ir Gomoros likimą. Ir tai vis tik tais rodo šitie ženklai, kad tauta ir valstybės gėri, blogį gina įstatymu ir gėri šalia stato su gėriu, tokios valstybės ateities neturi. Aš taip nenorėčiau, kad būtų, bet tuo keliu mes labai sparčiai einame. Mano pozicija. Aš tikrai nenoriu nei vieno teis žmogaus, nei alkoholiko, nei narkomano. Gal Dievo akyse aš daug esu kaltesnis, nes Dievas mano visas kaltes žino. Bet savo kaltės nei vienos nesakau, kad yra gėris. Kaltė yra kaltė, eini, suklumpi, kunigui išpažįsti ir stengiasi keltis, stengiasi daugiau kalčių nedaryti, o ne šaukti ant viso pasaulio, pažiūrėkit, koks esu blogas, ir kad blogis tai yra gėris. Jūs patikėkit, aš jums tai sakau. Ir aš galbūt nenorėčiau, kad būtų 10 Dievo įsakymų. A dabar Roma, dabar Airija nubalsavo, kad galima įvaikinti vaikus homoseksualam ir įteisino homoseksualizmą, tai jau jinai pakeitė 10 Dievo įsakymų, jinai nusigrįžė nuo Dievo. Tik vienintelis dalykas. Ir jie patys tapo dievais.
Suprantu. Paskutinis labai trumpas klausimas. Jūs manot, kad darydamas taip, kaip jūs dabar darot, jūs galit kažką pakeisti, ar jūs tiesiog darot tai, todėl kad jums taip sąžinė liepia, bet jūs nebetikit, kad gali būti kažkas pakeista? Žinot, labai trumpai, labai nes mūsų trumpai, laida atėjo į pabaigą. Aš labai trumpai pasakysiu. Sovietmečiu, kada mes tai darėm ir kovom už tikėjimo teisės, už Lietuvos nepriklausomybę, mes netikėjom, kad mes kažkada būsim laisvi, bet mes tai darėme. Aš šiandien taip pat matau, kokia yra banga eina homoseksualizmo. Netikiu. Tikiu, kad ir mes priimsim referendumų, įteisinsim visą šitą nusikaltimą įstatymu, bet aš to nedarysiu ir aš tai ir šiandien laikau blogiu, su kuriuo reikia kovoti. Vienu žodžiu, bus, bet ne jūsų rankomis. Taip, ne mano rankomis. Darysit kitaip. Petrai Gražuli, ačiū, kad atėjot, ačiū, kad buvot laidoje. Ačiū, kad pakvietėt. Čia žinių radijas. Likite su mumis.